Jesús Joaquín Ischiles, Mampatinka Kepti Angrilos. Ir Mampatinka Taipat, mano curso Lietuvo, curso Arensburga, todel cat Pirma, mano Mokito y Vilma irá a la Baiguera. Ir Antra, mano Shmona Laima irá a Lietuve. Ir G. Calva, su mano suño tic lietuviskai. Ir as nenorio ne suprantite, ca gi calva su juo. Ir dabar as supranto, ca gi calva namose. Ir mano message ira ateikit Arensburge. Jeigu tu gali kalbėti lietuviškai, tu gali pats užsisakyti restorane Lietuvoje ir suprasti valgoraštį. Tu turi lietuvį draugę, tu turi lietuvį šmoną, pasidaryk su ką nors gero, ateik į mūsų lietuvų kalbos kursus. Tu mėgsti keliauti į Lietuvą ir pažinti šalį kaip lietuvis? Kada ateik į mūsų kursus ir mokytis su mumis lietuvų kalbą? Ateik į mūsų kursų! Iki!